nereikės mikrofonų. O iš tikrųjų tai aš net ir įžangoje tą temą labai taip sąmoningai ir nepaminėjau, nes manau, kad jinai yra labai svarbi. Ir sunkiasvoris transportas ir jo kontrolė turbūt yra vienas iš toks, leisiu pasakyti, gal net ir lakmuso popierėlių visos sistemos veikimo. Man pačiam asmeniškai tam tikrą prasme buvo, šokas, kitaip turbūt nepasakysiu. Diskusijose dėl tolingo, kurios tikrai verslo bendruomeniai vyksta ir labai vyksta aršiai, ir ne? Nes natūralu, vieni tą idėją tolingo labai stipriai palaiko, kiti supranta, kad tai yra potencialiai labai didelis pasikeitimas, nes pagaliau už pietus gali tekti mokėti. Ir kai vienoje iš diskusijų, vėlgi kaip čia, nesakysiu kas ar ne, bet man pasakė, bet klausykit, jau dabar mes turim tas svarstyklės Klaipėdoj ir vien dėl jų pusę svorio, pusę krovinio važiuoja į Rygos uostą, nes ten gali važiuoti perkrauti, o čia negali. Tai man buvo toks, tikrai kaip čia labai aiškus signalas, kad transporto logistikos sektorius, vėlgi, jis turi konkuruoti sąžiningai. Nes tie vežėjai, kurie važiuoja už Lietuvos ribų, kurie veža krovinį iš Lietuvos į, Vokietiją, Ispaniją ar Portugaliją, esu beveik 100% tikras, nei vienas jų nerizikuoja perkrauti mašinos, nes jie žino, kad jie bus sustabdyti Lenkijoje ir patikrinti, ar Vokietijoje, ar Austrijoje pasvirti ir panašiai. Ir ta bauda, kurią potencialiai gali gauti, 15 ar 20 tūkstančių ar net daugiau, tiesiog natūraliai sustato daiktus į savas vietas. Ir tada visi konkuruoja kitose vietose, ten, kur verslas ir turi konkuruoti. Ne? Bet su vietinė logistika, su vietiniu sektoriumi, man taip vidinis jausmas kužda, kad tikrai turime didelių neišspręstų iššūkių. Ir dėl to labai džiaugiuosi, kad mes šitoj daly turime Lietuvos transporto saugos administraciją, LTSA. Labai džiaugiuosi, kad jie priėmė šitą kvietimą kalbėti ir diskutuoti ir dalinti savo praktiką, nes tikiu, kad ir, kaip čia, tas dramblys nemažas, tas dramblys gan didokas ir nebūtinai lengva sukramtyti. Tai su džiaugsmu pristatau įžangą į mūsų diskusiją darysiantį Tomą. Atsiprašau, kad dingo žodis direktoriaus pavaduotojas. Ir viskas. Tai sveiki visi, ačiū Šarūnai. Iš tikrųjų, tai taip, džiugu, kad pakvietėt mus, bet žinot, čia prieš tai kolegos iš kitų institucijų prie jos sako, tai ką čia jūs prie kelio, ką jūs čia darot. Tai dėja, bet transportas kol kas neskraido, vis dėlto važiuoja keliais ir nėra jisai toksai galbūt sunkus, o gal iš tikrųjų jisai lengvas. Tai pabandysim šiandien truputį pasižiūrėti, kaip mes tą matome, kaip mes tą sektorių, transporto sektorių, krovininį sektorių, kaip jisai atrodo iš mūsų perspektyvos. Gal pradžiai truputį apie pačią instituciją, tai Lietuvos transporto saugos administracija tai nėra nauja ir geriau buvo žinoma prieš tai kaip valstybinė kelių transporto inspekcija, bet jau 7 metus veikiame naujų vardų. Ir iš esmės tai yra žmonės, kurie kiekvieną dieną mūsų pareigūnai dirba keliuose ir atlieka patikrinimus. Tai svorio klausimas, dydžio gabaričių klausimas, matmenų klausimas yra vienas iš pagrindinių temų, pagrindinių uždavinių pas mūsų pareigūnus išvažiuojant į kelią. Žinoma, čia turbūt reiktų paklausti, ar mes čia esame vieni. Tai iš tikrųjų ne. Mes turime kolegų ir pagal įgaliojimus esame lygiai taip pat kaip ir policija, kuri taip pat turi teisę šalia ginti, saugoti, padėti, bet ir patikrinti svorį, taip pat ir matmenis. Ir kas dar džiugu, tai yra muitinė. Tai muitinės, bendradarbiavimas su muitinė, tai labai gerai pasireiškia Klaipėdos uoste. Tai praktiškai su jų pagalba joks krovininis transportas iš uosto, bent jau bendrosios masės viršsvorio praktiškai neišvažiuoja. Apie šių apkrovas taip būna situacijų, bet tai jau yra daugiau krovinio paskirstymo klausimas, bet ne bendrosios masės. Tai džiugu su šitais kolegom smagu dirbti, padeda mum ir tikrai mes kartais gal pozicionuojami kaip pagrindiniai šio klausimu, bet tikrai nesame vieni.
Yra toks klausimas, ar mums mėgsta. Kai ruošiausi šitai prezentacijai, pagalvojau, reikia tokį klausimą iškelti. Tai galiu pasakyti, taip, turim fanų, mūsų pareigūnai turi fanų, netgi tokių, kurie seka kasdien nuo ryto iki vakaro, paskui išvažiuojant. Tai matyt, nežinau, ar mus čia iš tikrųjų mėgsta, ar iš tikrųjų čia gal esam kai kam rakštys subiniai. Esam ir tokių epitetų išgirdę, esam išgirdę ir kitokių epitetų, kurie mus ir nurodo kryptį, kurią mes turėtume eiti paskui tą rusų laivą karinį, bet yra kaip yra. Turime netgi ir savo fanų grupę Facebook'e, tai tikrai apie mus dalinasi, čia keletą epizodų, kad tikrai esame kažkam tikrai, kaip pasakyti, nelabai patogus. Ir apie tai mes turim pasiekmių dėl šito, kas mums nulėmė, kaip mes turėtume dirbti. Tai taip, dar mato, čia vis dėlto pavadinimas senas VKTI. Ilga nostalgija, šiaip net komentaruose rašo, kad VKTI, bet jau persilaužė, tai todėl aš norėjau paminėti, kad esame LTSA. Kodėl reikia kontrolės? Klausimas. Tai iš tikrųjų pats pagrindinis dalykas, iš kur apskritai kažkokie tai parametrai atsiranda, matmenys, tai yra ES direktyva ir jos pagrindinis tiklas tai yra poreikis užtikrinti eismo saugų eismą. Iš čia ir kilo visi šitie ašių apkrovos, matmenys, bendroji masė, kurie iš esmės reikalinga tam, kad užtikrinti eismo dalyvių saugumą. Be abejo, šalia to atsiranda užtikrinti sąžiningą konkurenciją. Bendros masės nustatymas važiuojant tarp šalių ypač svarbus, kad nebūtų kažkokių tai galiu vežti daugiau, galiu vežti mažiau. Ne, tai yra žaidžiant Europos mastu, užtikrinti tas būtina. Tas pats turbūt ir Lietuvos mastu irgi. Kai vietiniai vežėjai konkuruoja tarpusavėje, šitas klausimas lieka vienas iš esminių. Kitas, tai yra apsaugoti infrastruktūrą. Tai yra tai, ką jūs sukūrėte, bet yra kas nelabai ją nori saugoti ir kartais panašu, kad tai, ką patys pastatome, patys stengiamės ir sugadinti, arba norime sugadinti. Ir be abejo, kitas aspektas, tai tam tikrą prasme prisidėti prie aplinkosaugos klausimų, mažinti taršą ir panašiai. Kas būna, kai vis dėlto kontrolės arba jos, kaip pasakyti, ne kiekvieno nepagausi arba nesilaikoma šitų reikalavimų, tai taip, vilkikas čia neprigulė pagulėti, jis nepavargo, bet būtent dėl perkrauto svorio, dėl aukščio vilkikas prarado stabilumą. Tai džiugu, kad buvo sugadinta tik tai vilkikas, jis turbūt kelininkam, tai kelio sankasa nelabai irgi pasisekė, tai nukentėjo. Bet tai parodo, kokias pasiekmes gali būti ir turime daug pavyzdžių, kai tas viršsvoris yra tikrai skaudžių pasiekmių priežastis. Ką kalba skaičiai, kuriuos mes turime, kaip ir sakau, nekalbėsiu apie muitinę, nekalbėsiu apie policiją, kur irgi šitą klausimą ir įsitraukusi. Ir su mūsų turimais pajėgumais šiai dienai, pažiūrėjau, per 10 metų retrospektyviai vidutiniškai mes galime patikrinti apie 15 000 transporto priemonių. Sakau patikrinti ir čia mes ir su Šarūnu turėjom diskusiją, kad kartais mes pateikėme tik tai pasvertas arba pamatuotas transporto priemonės. Tai nėra visiškai tiesa. Pasveriam arba pamatuojama tik tai dalis, jau turint tam tikrų indikacijų, kad transporto priemonė galimai neatitinka jau reikalavimų ir tai jau reikia atlikti, kaip pasakyti, specializuotą patikrinimą. Tai tokiu būdu mes pasveriam apie 10% iš patikrinimų transporto priemonių. Iš jų yra 55% su viršsvoriais, tai yra arba viršijama bendroji masė, arba ašių apkrovos, arba netgi ir visas, kaip pasakyti, tokia puokštė pažeidimų. Tai šiaip norėčiau, kad, čia gal sekantis skaičius, tai yra apie 4% mes pamatuojame, tai tokį pažeidimą, kaip pasakyti, pareigūnam lengviau yra pasirinkti, ką matuoti, tai tas procentas todėl nėra didelis, nes, kaip pasakyti, labai selektyviai tas atliekama. Bet čia irgi turime 50% pataikomumą. Šiaip norėčiau, kad šitie čia skaičiai būtų 100. Kodėl? Nes tai parodo, kad mes dirbame efektyviai. Tai vadinasi, mūsų pareigūnai netrukdo sąžiningo verslo, bet trukdo tik tai tuos, kas jo nesilaiko. Ir pareigūnai tada sustabdavo tas, kas daro pažeidimą. O pažeidimų daro. Ir kaip ir Šarūnas minėjo, jeigu kalbėtume apie tarptautinį verslą, tai yra griežta kontrolė, sienų kontrolė, kai kur važiuojant, tarkim, į trečiasias šalis.
Bet kalbant apie vidinius pervežimus, tai kokį mes turime savo klientą, pavadinkime taip. Tai yra vienas iš jų, tai yra statybiniai birūs kroviniai. Kiti yra, aš tai pavadinčiau, sąmoningi žiopliukai. Tai iš esmės kartais jie bando sužaisti nepasiimdami leidimo, nors teoriškai galėtų pasiimti. Ir labai greitai tas susitvarko, kai tik tai kontrolė įvyksta. Tai pagrindė tai būna su matmenim, nesudėtinga leidimo šitą gauti. Bet čia įeina didysis žaidėjas. Ir tai yra mūsų pagrindinis pažeidėjas Lietuvoje, kuris šiai dienai daro turbūt didžiausią žalą infrastruktūrai. Kokia ta žala, tai turbūt ir gal pabandysime diskusijose atsakyti, o galbūt ir šito sektoriaus atstovai geriausiai žino, kadangi su tuo pato turi kovoti ir šalinti pasiekmes. Kaip ir minėjau, prieš tai visokios Facebook'o grupės fanų mūsų sekėjų truputį mus verčia daryti kontrolę kitokią. Tai nėra taip, kad užtenka išvažiuoti mum į kelią, atsistoti, tas iš karto labai visi žino ir praktiškai net neverta toje vietoje stovėti, kad pagauti tokį miškovežį ar tokį negabaritą. Tai tuo tikslu jau nuo 21 metų truputį pakeitėme darbo specifiką, tapome mobilesni, kai stengiamės automobilį pasiimti iš srautą. Tai vakarų Europai tai nieko naujo, bet Lietuvai tai buvo toks lūžis ir čia turim iššūkį ir su pareigūnais, kad vis dėlto būti dinamiškesniem ir nestovėti ten visą dieną kažkur tai vievyje, kur, kaip pasakyti, iš šitą kontrolę rezultato tada jau galim nesitikėti. Kitas dalykas, kas pastaruosius metus turbūt labai pasiteisino, tai, kaip minėjau, turim kolegas išginti, saugoti, padėti, tai tikrai jie padeda ir jų nežymėti automobiliai, kai bendradarbiaujame su jais, kai nežino, kad mes iš tikrųjų dirbame, galvoja, kad mes sėdime ofise, o iš tikrųjų mūsų pareigūnas kartu su nežymėto policijos automobiliu kartu važinėja ir pasirenka ir parsilydi kažkur tai ir iškviečiu, jau, kaip pasakyti, ekipažą ekipuotą su visa įranga. Tai šitas veiksmas tikrai geras, bet jis reikalaujantis daug resursų tiek žmonių, tiek policijos ir čia, kaip pasakyti, sudėtinga kartais bendradarbiauti. Bet be abejo nepamirštame ir, pavadinkim, konsultacijų. Tai tikrai kartais žmonės nežino, kad jis gali turėti viršsvorį ir ypač tas būna, matosi, kai viršimas ašių apkrovas, kas nulėmė tiesiog netinka krovinio paskirstimą, tai kartais reikia tiesiog paedukuoti žmonės. Tai šitoje vietoje tikrai intensyviai dirbame su savo pareigūnais, kad jie sugebėtų paaiškinti pažeidimo esmę ir kad jie to nebūtų. Ir pabaigai, iš tikrųjų, kai klausime, tai ar sunkus tas krovininis transportas, man tas truputį asocijuojasi kaip su visiems gerai žinomų posakių, nėra blogo oro, yra netinkami rūbai. Tai aš sakyčiau, turbūt tas krovininis transportas yra tiek sunkus, kiek yra lengvas kelias. Ačiū. Ačiū Tomai, kviečiu patį sėstis, įsitaisyti. Nežinau, kodėl man liepia čia sėdėti, aš irgi čia sėdu. Kviečiu ir kitus. Mantas Kižonas, Via Lietuva infrastruktūros priežiūros skyriaus komandos vadovas ir Dmitrijus Belai, Susisiekimo ministerijos kelių ir oro transporto politikos grupės vadovas. Kadangi mūsų tikrai yra pakankamai komerinė aplinka, tai kviečiu būti aktyvius ir uždavinėti klausimus, nebejoju, kad jūs jų turite arba eigoje jų gims. Na, vis tiek įžangai, visų pirma, tai ačiū Tomui ar ne, už tikrai labai aiškę įžangą. Mano įspūdis po jūsų pristatymo, kad, turime visgi, ar ne, tą problemą. Ir jeigu jūs galite net įvardinti labai konkrečiai ir sektoriais, ar tipinėmis situacijomis, tai reiškia, kad jie egzistuoja. Tai gal aš tiesiog pradėčiau vėlgi net nuo tokio bendro rato, koks tas status quo jūsų manymu, ar ne, kur mes čia esam, nežinau, ar pažymių, ar dar kažkaip, tai nežinau, 10 superkontrolė, viskas aišku, nežinau, vienetas kiaura bala, ar ilgesniais sakiniais, tiesiog tokia, pradžiai įžanga ir tada įsibėgėsim. Matau, kad galiu kiekvienam iš mūsų duoti po mikrofoną, tai gal taip ir padarysiu.
Tai nežinau, Tomai, ar pats nori tą balą, ar jausmą, ar kitiem perleisi pradžią? Turėtų girdėtis. Dabar girdėtis. Iš tikrųjų, turbūt sudėtinga būtų balą parašyti, nes šitas pats klausimas, taip, problema iš tikrųjų egzistuoja, bet turbūt tai yra du aspektai. Tai yra apie tai, ką mes kalbėjom, tai buvo jau kaip viršėjama iš tikrųjų ir transporto priemonių techniniai parametrai. Bet yra kitas dalykas, tai apie viršsvorį krovininio transporto judėjimą, kai yra tiesiog kelias nepritaikytas, yra tam tikri apribojimai ženklais. Tai šitoj vietoje, aš sakyčiau, mes turim turbūt aukso viduriuką 5, kur reiktų iš tikrųjų įdėti link 10. Okay. Tai aš pritarčiau irgi Tomui, kad šiai dienai tikrai mes tikriausiai darome tą, kiek galime tą svorį kontroliuoti ir daryti, tačiau tikrai yra labai daug sričių, kur mano nuomonė galėtume stipriai patobulėti. Tai visų pirma, vien pradėti nuo galbūt didesnės komunikacijos. Čia iš tikrųjų vakare bandžiau tiesiog į Google įvesti raktinius žodžius apie viršsvorį, svorį ir panašius dalykus. Ir iš tikrųjų labai sunkiai pasisekė rasti kažkokių tai naujų straipsnių, naujos informacijos, kuri skleistų tą žinią, skleistų tą visą mūsų identifikuojamą problemą. Tai vat, galbūt ir nuo tokių kartais paprastesnių dalykų galima būtų pradėti ir gerinti, o paskui jau seka ir visi sudėtingesni dalykai, kaip kažkokios tai automatinės sistemos ar panašiai. Tai manau, kad šiai dienai pritarčiau Tomui, kad esam kažkur tai ties 5 ir tikrai yra kur pasistengti. Labadiena visiems. Aš turbūt irgi pritarčiau kolegoms, kad mes kažkur tai per viduriuką dabar esam. Savame, aišku, žinom, ką reikėtų daryti, tai iš principo, kalbant bendrai, komercinė transporto kontrolė yra visuomet aktualus klausimas ir suprantama, kad kelininkam ir kelių infrastruktūrai labai aktualus būtent viršsvorio, kuris tiesioginį įtaką turi kelių degradavimui ir iš principo tai yra viena iš priežasčių, kodėl labai intensyviai gadinami keliai. Tai kalbant apie status quo, turbūt mes esam tokioje situacijoje, kuomet esam prieš kokį 10-metį turbūt išbandę tuos vadinamosius daugiafunkcius kontrolės punktus, sistemas tai yra. Tos sistemos matuoja transporto priemonių sustatų masę. Savaime, aišku, tie matavimai nėra tikslus, bet vėlgi priskryningų vadinamajam pasižiūrėjimą, ar tas sąstatas iš tikrųjų viršėja mases, ar neviršėja, yra labai geras įrankis ir tada jau LTSA pareigūnai, savaime, aišku, gali imtis veiksmų, sakyti, jau tuomet stacionarioj būsenoj pasvert automobilį ir imtis veiksmų. Tai sakyčiau, kaip pradžiai status quo turim neblogą, sakykime, tai pradinį įdirbį, o dabar reikėtų tiesiog visiems susėsti, peržiūrėti visą tai, išanalizuoti ir tuomet kažkokią tai sukurt sistemą, kuri būtų tvari, kad vėlgi nereikėtų LTSA pareigūnam stovėti vienoje vietoje, kad jie galėtų labai operatyviai reaguoti būtent į tą viršsvorį, kuris nuolat, bet dėja, važinėja Lietuvos keliuose. Tai pradžiai tiek. Turbūt, vėlgi, jūs tikiu esat, kaip čia, vienaip arba kitaip, tai yra jūsų tema, ar ne, jums svarbi tema. Ir iš to, tų pasakojimų, kuriuos girdžiu čia, kuriuos, vėlgi buvom ar nesutikę su Tomu, su gerbiamu LTSA vadovu, ir tai, ką girdėjau, ar ne, apie tai, kad, visos Facebooko grupės, pastoviai stovintys šaukliai ir visa kita, man kaip čia šiauliečiai užaugusiam pietiniam, 90 kažkelinti, kažkokie tais, ir sunkiai įsivaizduoji, kad tos pietinio kronikos, kurios dabar ant bangos, kad jos vis dar, jos vis dar čia, ar ne, čia vis dar tokie pat metodai, čia vis dar šaukliai, pabudėjimai ir pranešimai, ar ne.
Tai turbūt mano klausimas toks dviejomis kryptimis. Viena yra, ką kitos valstybės, kokios yra tos gerosios praktikos, ar ne, ką reikia daryti arba ką mums reikia perimti, kaip jos tas problemas sprendžia ir ar mes turim iš ko, grubiai šnekant, ar ne, su pasididžiavimu nusikopijuoti. Viena dalis. Antra dalis, kur mūsų didžiausios dabar tos sisteminės problemos. Nes vėlgi, nebūdamas nei kiek tos prities ekspertų, susidarau įspūdį, kad prie skryningo mes turbūt turim ženkliai per mažai. Ne? Nežinau, ar mes turim įrankių jam, reiškia, ar turim apskritai tų svarstyklių, ar jas gali būti tinkamos, bet tada vėl, ar mes turim pakankamai aikštelių, kuriuose gali įsikurti, sustoti, ar ne, pareigūnai, matuoti, dar kažką daryti, ar mes turim pakankamai pareigūnų. Ir vėl čia, būdamas tokiu svajokliu, ar ne, aš žiūriu toliau, mes vėl, čia tokia gal visų temų toks lietmotyvas bus, tas pats Tolingas, ar ne? Jis pradės veikti, bet kaip svorio kontrolė, taip ir Tolingo mokėjimo kontrolė taps labai labai aktuali. Ir vėl, ką girdžiu, ar ne, Lenkai turi mobilias grupės ir turi gan didelį resursą tam, kad visi susimokėtų, ar ne, tam, kad visi neviršytų. Tai va toks, ilga įžanga, bet dvi kryptis, ką mes galime nukopijuoti iš kitų ir kur tada mūsų tas didžiausias resursas, potencialas arba tos didžiausios baltosios dėmės, kur mums reikia judėti. Kam norisi, pradėkime. Aš gal tada pradėsiu, tai iš tikrųjų, tikriausiai nereikia mums būti naiviems, kad pas mus kažkaip labai čia, pas mus vienus yra problema, visi kiti tos problemos neturi. Tai kiek tenka kalbėtis ir su kolegomis iš kitų šalių, tai iš tikrųjų visi susiduria su tomis problemomis, galbūt pas vienus jos didesnės, pas kitus mažesnės, bet aš ką matyčiau, tai tikriausiai, jeigu taip jau kalbant, ką mes galėtume padaryti, kaip kelių valdytojas, tai visgi grįžti prie sistemų ir viso ITS-o, intelektinių transporto sistemų, kurios padėtų padidinti patikrinamų sunkiasvorių transporto kiekį. Nes, kaip matom, žmogiškasis resursas yra labai ribotas, o vien pasižiūrėjus mes kameromis užfiksuojam praeitais metais virš 7 milijonų sunkvežimių. Tai skaičiai yra milijoniniai, o mes gaunasi, kad atliekam patikrą visgi labai nedideliam procentui. Tai neautomatizavę šito proceso sunku kažkokį tai proveržį pasiekti. Ir tą automatinį baudimą Europoje irgi yra šalių, kurios naudoja, tarkim Čekija, Vengrija, kai kurios tą baudimą naudoja iš dalies. Tai aš manau, kad mums reikėtų visgi grįžti prie šio projekto. Dabar yra praėję nemažai laiko, yra atsiradę naujų technologijų, naujesnių daviklių, pavadinkim taip, kurių duomenys yra tikslesni. Ir jeigu mes, tarkim, anksčiau negalėjom užtikrinti duomenų kokybės tam tikrais atvejais, tai kiek šiandien yra tekę kalbėtis tiek su gamintojais, tiek su kitų šalių atstovais, tikrai technologija yra patobulėjusi ir tikrai jinai suteikia daugiau galimybių. Tai vėlgi, jau paskui dar paminėjote Tolingą ir tą visą tiek viršsvorio, tiek Tolingo partnerystę, tai vėlgi būtų galima galbūt svarstyti, kadangi turim pakankamai platų tinklą ir Tolingo kontrolės, tai galima būtų svarstyti kai kuriuose vietose galbūt kombinuoti papildomą įrangą, kuri padėtų, galbūt net ir pavadinkim tą preselectioną vadinamą metodą, kuris galbūt padėtų kolegoms iš transporto saugos administracijos turėti daugiau tų taškų tiesiog kur pamatuoti, nes reikia nepamiršti, kad jeigu mes įrengiam kažkur tai sistemą, kuri tikrina svorį, labai greitai tie patys Facebooko vartotojai ar kiti vairuotojai atranda kelių, kaip apvažiuoti tą sistemą, kad visgi išvengti tos kontrolės. Tai čia yra toksai labai kompleksinis ir sudėtingas dalykas, bet manau viskas yra padaroma tinkamu planavimu. Tai tiek.
Jo, aš gal pritarčiau, kad dabar mes turbūt esam planavimo stadijoje. Ir labai gerai, kad Šarūnai paminėjot etolingo kontrolės sistemą. Tai aišku, jinai šiek tiek yra paprastesnė, yra fiksuojamas valstybinis numeris automobilio, ne? Ir tuomet patikrinama, ar ta transporto priemonė ar apmokėta yra už naudojimąsi keliais ar ne. Su junginio viršsvariu yra šiek tiek kitaip, reikia dar papildomos įrangos. Bet iš principo, sakyčiau, visai gera mintis apjungti tuos du aspektus ir tose vietose, kur mes turim įrangą, kur mes turim kameras, ne, kurios kuo puikiausiai fiksuoja valstybinius numerius su tam tikrų tikslumu, bet tas tikslumas šiandien yra labai, sakyčiau, geros kokybės. Atitinkamai irgi papildomą įrangą naudot, aišku, po analizės, po planavimo naudoti įrangą ir pradėti naudoti tą pre-selectioną, vadinamai plačiau. Ir tada mes iš principo iš dalies spręsim netgi ir efektyvumo klausimą, nes kaip kolego Tomas savo prezentacijų minėjo, kad pusė patikrintų transporto priemonių būna galų gale su viršsvariu pasvėrus juos stacionariai, o kita dalis tai yra tiesiog kažkokie, sakykime taip, dėl paklaidų, netikslumų sistemos ir panašiai. Vis dėlto tas transporto priemonių junginys po patikrinimo jis neviršyje parametrų. Tai tas skaičiukas jis galėtų tada paaugti iki 100% arba bent jau artėti 100%. Ne, ir tuomet gausis taip, kad resursų prasme patikrinsim ir dvigubai daugiau būtent tų eismo dalyvių, būtent tų, sakykime taip, vežėjų, kurie pažeidinėja ir gadina kelius. Tai rezultatyvumo prasme tas, sakykime taip, įrangos tikslinis naudojimas, jis, galima jį kombinuoti su kitom technologijom, ne? Ir tuo pačiu labai tikslingai jį naudoti ir padidinti resursą vos ne dvigubai. Čia jau kalbant vien tik tai apie turimą resursą. O tą resursą, aš manau, visi sutarsim, kad reikėtų didinti. Jo, bet iš tikrųjų pritariu kolegom, kad čia pasakė, bet turbūt pats ir Šarūnai minėjai apie mūsų Klaipėdos postą, kai buvo įrengtas 11-12 metais. Ir kas pasidarė, tai tiesiog transportas pakeitė kryptį ir pro tenai pradėjo nevažiuoti. Tai kas būtų ir šitoje vietoje, jeigu tas pažeidimų kontrolės sistemos jos būtų įdiegtos, tai tikrai vežėjai ieškotų, nesąžiningi vežėjai, kaip apvažiuoti šitą. Tai gaunasi čia, žinot, kaip jeigu tau skauda ranką, aš įspirsiu tau į koją ir skausmą perkelsiu. Tai čia labai panaši situacija. Tai tada reiktų... Gal sustarkim, kad keliama ranka ir užduodamas klausimas ir pasistengim nepertraukinėti vieni kitų, jeigu galima. Tai supratau, gerai, būna visokių norų gyvenime. Tai norėjau pabaigti mintį, tai todėl turėtų būti tai yra kompleksiniai sprendimai, o ne vien tik tai įrengimas pažeidimo kontrolės sistemų. Apie preselekciją taip pat gera idėja, bet ką turim Lietuvoje, tai tam reikia tinkamų tada aikštelių, kad tą transporto priemonę persverti. Čia vėl tampa sudėtinga. Ir tada tinklas infrastruktūros vėlgi turėtų būti šitoje vietoje įspręstas. Šiaip žiūrint, turbūt kas su užsienio šalim, tai nesam kažko išskirtiniai. Technologijų, kurias esame išbandę, irgi nesam čia kažkokia bananų respublika, kad kažko nežinotume, kažko nedarytume. Iš tikrųjų visi gyvena su tom pačiom problemom. Ir šitoj vietoj turbūt vežėjui pačiam, kol jam yra naudinga, tai jisai tą ir darys. Tai ką mes matom su kolegom iš Latvijos, tai mūsų tie patys miškovežiai išvažiuoja į Latviją, ten jos irgi pagauna, ten numerius nusuka, ten apsaugas ant ratų uždeda, vilkikai vis tiek grįžta į Lietuvą. Tai kažkur tai šitoje vietoje yra problema turbūt ir pačiam mąstyme, kaip Šarūnai minėjai, su to 90-ųjų iš pietinio Šiaulių dalies. Tai šitoje vietoje reikia turbūt dirbti. Galbūt šitoje vietoje taip, baudžiamumo neišvengiamumas padėtų. Galbūt. Bet tai turėtų būti kompleksinis sprendimas. Bet čia turbūt norisi tada nueiti ir į šitą dalį, ar ne?
kokios realios šiandien yra, kaip čia, koks tas atgrasimo lygis, ar ne, ir ar mūsų tas atgrasimo sistema čia veikia, kokia yra ta, nežinau, įrodinėjimo našta, ar ne, jūsų pusėje, ar ten muitinės pusėje, ir ar šitam sprendinį mes neturim ko ieškoti, galbūt, vėlgi, gal čia reikia ieškoti kažkokių, nežinau, ANK tobulinimo ar dar kažko, pats, sakykime taip, ar šiandien man kaip vežėjui apsimoka viršyti svorį, ar ne? Nes tai, ką Tomai pasakėt, yra tų situacijų gyvenime, kai grėsmė, kurią gaunu dėl to, kad būsiu pagautas, yra per maža, kad mane atgrasytų, ar ne? Tai kaip mes čia randamės, kurioje stadijoje dabar esame? Na, čia vėlgi turbūt yra dvi medalio pusės. Tai vienas dalykas apie vežėjus, kurie yra licenzijuoti, tai praktiškai viršsvoris tai grėsia licenzijos praradimu ir reputacijos. Bet kai kalbam apie tie, kurie veža savo sąskaitą, o mano tas nupieštas profilis pažeidėjų praktiškai apie tai ir yra, tai jiem tas negalioja, tai licenzijos klausimas jiem neaktualus. Tai vienintelė dalis lieka, tai arba kviestis siuntėjus gavėjus, ir kalbėtis apie tai, kad žiūrėkit, jūs nepriimkit, nes vis dėlto jie galutinę naudą gauna, kad ten greičiau kažkiek atveža daugiau kažko. Kalbant apie administracinę atsakomybę, tai atsirado atsakomybė siuntėjui. Puikiai veikia, neatgraso. Ir čia ne visą laiką gali sukontroliuoti siuntėjas, nes, tarkim, yra tokios situacijų, kai rinktiniai kroviniai ir panašiai, tai tokio siuntėjas gali nežinoti. Yra atsakomybė, su kuo mes buvom susidūrę, kad atsisako svertis. Važiavo ir sugedo. Kaip netikėta, nors ką tik judėjo puikiai, į degalinę kavos nustojo nusipirkti. Tai irgi atsirado atsakomybė už atsisakymą svertis, tai yra sunkiausia dalis. Kaip sunkiausias viršsvoris. Tas pats kaip atsisakyti pasitikrinti blaivumą. Tai šitoj vietoj, tai tikrai ten sankcijos iš karto nepuolamas taikyti, tai sugedai, gerai, užsifiksuojam, susitvarkysi, pranešk, pasversim. Tai šitoj vietoj tikrai veikia ir tas supaprastino pažeidimų įrodymus, bet vis tiek problema išlieka. Problema išlieka. Jeigu norisi komentuoti. Tai matyti, jeigu turime tų atvejų ir pasikartojančių svorio viršymo, tai matyti, kad verslai apsimoka. Nežinau iš tikrųjų, kiek jie gauna papildomai už tą vežamą viršsvorį, bet čia irgi skaičiau kažkur tai straipsnį, kad kai yra tikimybė, kad tave patikrins ten vieną kartą iš, nežinau, ten tarkim 100, tai tu jeigu 99 kartus pravažiuoji sėkmingai, tai tikriausiai tau tas vienas, nieko baisaus. Tai dėl to yra tikriausiai tas piknaudžiavimas. Tai tiek gal trumpai. Kalbėti apie administracinės atsakomybės griežtinimą, tai savaime aišku visada galima, bet iš principo, kiek aš pamenu, visai neseniai buvo peržiūrėtos baudos būtent, kas liečia komercinį transportą ir viršsvorį. Tai kaip kolega Tomas minėjo, ir dėl to atsisakymo svertis, kad tai yra tuomet sunkiausias nusižengimas viršsvorio vežimo prasme, ir siuntėjas irgi turėtų jam būti taikoma atsakomybė, jeigu jis pakrauna tą transporto priemonę ir krovinys viršyje leistiną masę. Tai, kaip sakyt, reglamentavimo prasme visada yra kur tobulėti. Dabar bent jau, mano akimis žiūrint, kol kas tos sankcijos yra, sakykime taip, tinkamos. Dabar reikėtų jau kalbėti turbūt apie tą sankcijų taikymą. Ir ne kažkokį tai taškinį, o tiesiog, kad vežėjai žinotų, kad draudžiama, nekalbu vien apie vežėjus, kalbu ir apie tos, kurie veža vadinamaisiais nekomerciniais tikslais, tai yra vežimas savo sąskaitą, kad visi jie irgi suprastų, kad reikia žaisti pagal žaidimo taisyklės ir viršsvoris tiesiog yra nepateisinamas dalykas. Tai sakyčiau, kad reikia vėlgi sistemiškai žiūrėti, reikėtų sukurti kartu visom institucijom planą, kaip galima būtų padaryti taip, kad jokio dinaminio svėrimo posto, jokio priskryningo negalima būtų apvažiuoti jokių kelių.
kad nebūtų taip, kad jis magistraliniu keliu nusukęs į krašto kelią gali sėkmingai tą postą apvažiuoti. Tiesiog, kad tas tinklas būtų išbarstytas po kelius taip, kad tiesiog žmonės ir tie dabar potencialūs pažeidėjai nustotų galvoti, kaip man čia nuvežta viršsvorį. Jie suprastų, kad žymiai paprasčiau daryti tvarkingai pagal taisyklės ir nevežti viršsvorio. Vežti tik tai tiek, kiek leidžia infrastruktūra ir negadinti infrastruktūros. Bet prieš duodamas Audriui mikrofoną užduot klausimą, čia turbūt vėlgi tas vienas iš dalykų, ką išsineša iš tos diskusijos, mes šiandien turim selektyvų tikrinimą, ar ne? Nuvažiavo ten, atsistojo, ten kažką padarė, bet mes neturime to tokio visuminio tinklo, kuriame tu nežinosi, kada tave patikrins. Čia galbūt biški tokia utopija, bet vos ne Jameso Bondo, ar ne filmo scenarijai, nuotrauka, ar nevažiuoja 3 automobiliai ir pagal nuotrauką, pagal šito padangų, ten nežinau, kažkokius parametrus nusprendžia, kad lobis yra šitam iš tų 3, ar ne? Tai lygiai taip pat, ar ne, kažkokie dirbtiniai intelektai ar kitos sistemos, kurios nuleistų mums identifikuoti, ką tikrinti ir tikrinimo vietų būtų pakankamai, ar, nežinau, galimybių tikrinimo būtų pakankamai. Jo, bet čia aš norėčiau vieną tokią, gal kaip repliką, kad teisingai Dima paminėjo apie tai, kad o tai kiek vis dėlto infrastruktūra leidžia ir kad tokia tik tai vežti. Tai turbūt čia tada reiktų kelti klausimą ir kas aktualu būtent jau, kaip pasakyti, kelių inžinieriam, kelių projektuotojam ir tiesėjam. Tai iš tikrųjų pas mus keliai leidžia vežti 40 tonų maksimalę bendrą masę, netgi 44 tam tikrais atvejais su konteineriais. Taip, last mile. Ar pas mus iš tikrųjų atlaiko šiuo apkrovo 11 tonų ir 10,5 tonos pavienės. Tai turbūt čia klausimas ir tada jau per žalos prizmę galima būtų žiūrėti, tai reikia iš tikrųjų ten visur kontroliuoti. Gal vis dėlto tie tranzitiniai keliai tai nėra tokie jau, kaip pasakyti, pažeidžiami ir ten viskas yra su jais okei. Audriau, atnešu mikrofoną. Buvo, gerai, taip, susitikti. Dėkui. Gal ne tiek ir paklaus, bet norėčiau gal sudalyvauti diskusiją, jeigu galima. Jungkis. Jeigu galiu prisėsti ir kartu tada įstraukti paskui. Čia, gerai. Tvarkoja, tai. Manau, kad tema tikrai labai svarbi, reikšminga. Aš kažkaip žiūrėdamas programą, gal ją praskrolinau ir nepamačiau ir būčiau prašęs tikrai įtraukti mane į diskusiją. Bet tikrai tokių gerų minčių girdžiu, bet jų, mano manimu, tik yra apie kokį 15%. Visa kita yra tas šiandieninis gyvenimas ir dar nemažai yra tos praeities. Ir ką iš Susisiekimo ministerijos girdime iš Vėl Lietuvos, kad buvo bandyta prieš 10 metų testuota, bet iš tikrųjų tie postai puikiai veikia šiandien, tie preselekšino, jeigu gal net ne preselekšino, o svėrimo judesyje ir baudimo, kaip sakant, iš karto tą veiksmą turintis. Vienas tai yra vienas kelyje, A6, 3 iš viso postai ir mano žiniomis 2 tai tikrai dirba ir tie duomenys yra renkami ir kaupiami. Ir problema yra ne tame, kad šiai dienai nėra sistemų, kurios gali pasverti tiksliai judesyje. Tikslumas yra 95% tų sistemų, kurios mes naudojame Lietuvoje. Problema yra kita, kad jos turi būti periodiškai kalibruojamas ir ten kalibravimas kainuoja galimai daugiau negu padaroma ta žala, bet kaip ir buvo išsakytos mintis, kad visų pirma reikėtų galbūt atsispirti nuo to, kokia daroma žala. Šiek tiek sureplikuojant, ką Tomas sako, ES direktyva įpareigoja valstybinės reikšmės keliais užtikrinti, kad būtų laisvas eismas 40 ir tos 4 tonos last mile ir negali niekaip ten riboti. O mes turim turbūt kokį 50, kurie yra, iš tikrųjų jie net laiko netgi tos 40 ir 4, kas yra net projektavimo metu įskaičiuojama, bet mes šiandien kalbam ne apie tai, kas yra leidžiama direktyva ir įstatymais ir normatyvais, bet apie tą viršsvorio kontrolę. Ir man kažkaip atrodo, kad labai aiškiai identifikuoto tie 2 miško, reiškia pramonė ir vežimas ir birieji kroviniai. Ir įvairūs fiziniai, juridiniai asmenys ir ta viršsvorio kontrolė. Ir aš tai tokia kviečiu ir buvo nemažai iniciatyvų įvairių darbo grupių. Ir mano patirtis yra, kad kelių techninio reglamento darbo grupė puikiai veikia.
Susisiekimo ministerijos iniciatyva, ten įtrauktas ir Via Lietuva, ir suinteresuotos kitos šalis, ir temų žinovai. Ir manau, kad tokia darbo grupė tikrai paskatintų. Ir šiandien buvo įvardinta Via Lietuvos vadovo, kad šiai dienai yra 3,6 milijardo reikia tos programos vyriausybės įgyvendinimui. Tai yra labai aiškiai žinoma suma, kiek reikia pinigų padaryti tai, kas yra būtina padaryti. Man atrodo, kad mes Lietuvoje neturim informacijos, o kokią žalą sukuria ta viršsvorio kontrolė, kurios ne kontrolė, bet reiškia viršsvorio buvimas ir vežimas. Ir aš tokią darau prielaidą, neturiu patikimų duomenų, žinau, kad yra atliekamas magistrinis darbas Vilnius Tech kelių katedroje ir baig šiemet magistrantė, tikėtina bus daugiau tų duomenų. Bet darau prielaidą, kad iš šiandieninės kelių priežiūros plėtros programos viršsvoris suvalgo ateities pinigų 20%, tai manau, kad garantuoti. Tai yra didžiulė problema ir iš tikrųjų pagal auditorijos žmonių skaičių, manau, kad Lietuvoje mes ją kažkur laikom nuo šaly ir jos neskalom, bet čia yra didžiulė problema ir kažkaip tai norėtųsi ją iniciatyviau greičiau spręsti. Bet šiandieninė diskusija rodo, kad mes ją matome. Mes gal ją pagaliau pamatėm, ar ne? Ir jeigu galima dar klausimėlį, tada, jo, Tomai, atsiprašau, klausimą, aritmetiniai veiksmai sako, kad 5 svėrimai per dieną, norėjau pasitikslinti, kiek brigadų yra dedukuota, kiek žmonių dedukuota yra tam tiesioginiam svėrimui, nes gaunasi, jeigu 1500, tai iš 300 dalinant, tai 5 gaunasi svėrimai. Ir ką mačiau duomenis, kad svėrimas mažėja, žiūrėti 5 metų retrospektyvą, mažėja svėrimo apimtis. Tai su kuom tai yra susiję? Ačiū. Geras klausimas iš tikrųjų, bet tada reiktų kalbėtis jau ir su ministerija, ir kokie yra lūkesčiai keliami ir kur yra tada fokusas, ne? Tai kai klausėt, kokie mūsų pajėgumai, tai yra šiai dienai pilnai paruoštų pareigūnų yra 15 per visą Lietuvą. Tai daug ar mažai? Nežinau. Sunku atsakyti turbūt, ne kokią atskaitos tašką paimti. Pasitikslinu, 15 yra, transporto kontroliai, ar čia visoms jūsų kontrolėm, nes jūs turite, nežinau, ir pavėžėjus, ir dar ką tik tais nori. Čia tiek pareigūnų dirba su apskritai kelių transporto. Tai kaip ir taip Šarūnai paminėjai, tai yra pavėžėjai, vairavimo mokyklos, techninių apžiūrų stotis, centrai ir taip toliau. Tai yra 15 žmonių. Kodėl tų svėrimų mažėja, tai kaip ir sakau, turbūt klausimas dėl lūkesčio, ką reikia labiau tikrinti. Tai tas iš tikrųjų įsiruoja, vienais metais mes daugiau pasveriam, jau tai yra daugiau atliekamų tada tikslinių kontrolių, kitais metais mažiau, bet tada yra fokusas į kitas tikrinimo rūšis arba objektus. Tai čia labai priklauso ir toks dinamiškas skaičius, tai tokio vieno bendro pasakyti negalima. O kodėl aš prieš tai paminėjau apie žalą? Tai žiūrėkit, yra leidimų sistema. Tai vadinasi, iš anksto galima nusipirkti žalą, kad aš ją padarysiu ir susimokėsiu. Tai tada klausimas iš tikrųjų, ką mes ten saugom ir nuo ko saugom. Mačiau ranką, tai mikrofoną paduoda. Klausimas toks būtų, gal, kiek jūs iš viso surenkat pinigų baudom per metus ir kiek grįžta jums vėl plėtrai savos infrastruktūros? Tai apie ką mes kalbam? Taip, iš tikrųjų nulis, ta prasme, čia prieštarautų truputį principą mane, nes baudas tai nėra uždirbis mūsų. Bet finansavimo klausimas taip, tai yra visiškai iš biudžeto ir iš baudų surinkamų, ta prasme, nieko negaunam. Kaip gaunam, vis dėlto baudas mokams į valstybės biudžetą, vyksta perskirstimas ir yra išlaikomi tie 15 pareigūnų būtent tom funkcijom atlikti visom. Taip, bet taip. Tiesioginės naudos nėra iš tikrųjų. Tai vienintelis koks yra momentas, tai iš KPP lėšų mes galime įsigyti svarstyklės ir tada Via Lietuva jas kompensuoja iš tų lėšų. Tai vienintelis toksai, kaip pasakyti, darbo priemonė nusipirkti. Dar šitą vietą, ar ne, kurią ir Audrius įjungęs į diskusiją išryškino, tos svarstyklės, man čia yra, taip čia tiesiai paklausiu, mistika, kurios aš nesuprantu. Jos vertos dėmesio, jos veikia, jos yra sprendinys ir, nežinau, mums reikia jų daugiau, ar, nežinau, jos yra pabandėm, nepasiteisino ir turim ieškoti kitokių sprendinių, kaip jums, kaip ekspertams ar politikos formuotojams atrodo?
Tai kaip ir šiek tiek jau buvau užsiminęs, tai ką turėjom anksčiau, ta sistema buvo dedikuota kaip ir vadinamam automatiniam baudimui. Tai iš esmės nėra tas preselectionas, kad dar turi papildomai pareigūną susistabdyti ir patikrinti, o tai vadinasi, kad sunkiasvorio transporto priemonė nesustojusi pravažiuoja, tada jos duomenys, jeigu yra viršėjami ten limitai, formuojamas pažeidimas ir siunčiamas į LTSA kolegoms nagrinėti. Tai, bet kai yra, pavadinkim taip, kai buvo idealios sąlygos, ta prasme, matavimo, ten automobilis važiuoja tiesiai, savo juostą, netlieka kažkokių ten staigių vairo sukiojimų, stabdymų. Tas matavimas tikrai buvo geras ir kokybė buvo nebloga ir darėm tikrai nemažai tų testų ir kolegos paskui persverdavo tą pačią transporto priemonę kažkur tai ten už kelių kilometrų. Nu ir matydavom, kad tie duomenys tikrai sueina, tačiau vėlgi vairuotojai yra vairuotojai ir kaip sakyt, atsiranda visokių nestandartinių važiavimų, tai ten važiavimas tarp dviejų eismo juostų, kirtimas ten kažkoks atliekamas stabdymas, greitėjimas, ten dar kažkas tai ir tada tie duomenys automatiškai jau įgauna didesnę paklaidą ir mūsų įdiegtas tas bandomasis variantas, tas projektas irgi vadinosi bandomasis, jisai reiktų nepamiršti, kad jisai nebuvo, kad čia jau, kaip sakyt, tokia ir buvo mintis pasibandyti, aišku, ir jeigu viskas gerai, tada jį ir toliau tęsti, tai buvo pastebėta, kad visgi sunku yra užtikrinti tam tikrais atvejais duomenų tikslumą ir dėl to ta visa sistema ir tie visi postai buvo palikti ne automatiniam baudimui, bet jau tam, pavadinkim, preselectionui, kur inspektorius ar pareigūnas prisijungęs prie sistemos vėlgi gali tada selektyviai jau išsirinkti tą galimą pažeidėją ir tada jį persverti papildomai. Kaip minėjau, tai šiai dienai tikrai sistemos irgi yra patobulėję, davikliai patobulėję, dabar jau kiek bent jau tekę domėtis, praeitais metais kaip tik irgi atlikinėjom analizę viso šito projektų ir galimybių, tai tikrai sistemos dabar identifikuoja tuos visus nestandartinius įvykius ir gali kaip sakyt, identifikuoti, kad tas matavimas galbūt nėra validus, todėl jisai negali būti ten laikomas už teisingą, arba jeigu ten, tarkim, yra kažkoks tai važiavimas tarp kelių eismo juostų, tai jau ten nebėra tokia didelė problema apjungti tų matavimų, ta prasme, iš vienos juostos ten daviklių ir kitos juostos daviklių ir turėti kažkokį tai tą bendrą rezultatą. Tai jeigu taip apibendrinant, tai manau, kad visgi tos sistemos yra galimybė, kur turėtume apie tai galvoti ir turėtume grįžti prie jų naudojimo. Tai vėlgi turime Europoje ir pavyzdžių, kur ta sistema veikia kitose šalyse. Žinoma, tikrai ne visur ir ne visos ją naudoja, bet yra pavyzdžių, kas ją turi. Tai manau, kad neturim pamiršti tų sistemų. Tomas atsakys į šitą ir paduosi. Taip, iš tikrųjų, šita sistema, tai viskas gerai su ją ir kai jinai buvo, vadinasi, pilotinis projektas, iš tikrųjų geras dalykas buvo, bet tai, ką man tas mini, tai čia daugiau yra jau, turbūt sakyčiau, metrologinės patikros klausimas ir metrologinio validumo, kadangi pas mus bent jau administracinė atsakomybė ir bet kokios sankcijos turi būti taikomas, tik tai metrologiškai patikrinta įranga turi būti. Tai gal ta metodika ten nėra visai tokia tiksliai arba per griežta ir čia turbūt svarstymas, kaip galėtų būti, kaip ją pakeisti ir patobulinti, nes, kaip suprantu, pati įranga jau sugeba geriau identifikuoti ir ten nereikia, kaip pasakyti, labai tiksliai pravažiuoti pro tas svarstyklės. Tai čia turbūt čia yra tas momentas, kad judėti į priekį. O šiaip iš asmenės patirties, kiek atsimenu, tai ir pas tuos pačius čekus yra, Čekijoje ta įranga, kai sumontuota, tai jų patikimumas yra 50%, bet tai vis tiek yra 50%, yra daug. Ir to, sakyčiau, gan pakanka. Bet turbūt nereikia pamiršti tai, kai ir minėjo, kad apie priežiūrą. Tai priežiūra iš tikrųjų turbūt Lietuvos klimatinėm sąlygom tampa sudėtinga, o tie davikliai yra ypač jautrus ir tas kalibravimas dažnas tikrai būtinas. Ar jau galiu, ar ne dar? Galiu?
Kol kas dar moderuoju aš, jeigu galima, taip, Bet prašom. jūs iš manęs tyčiojatės. Aš iš jūsų nesityčiu, prašom. Jau galiu? Taip. Jūs tikriausiai žinote įstatymą Lietuvos Respublikos kelių 20 straipsnį, naudojimasis valstybinės ir vietinės reikšmės keliais važiuojant didžiagabaritinėmis ir sunkiasvorėmis transporto priemonėmis. Žinot tikriausiai, aš nesu kelininkė, aš manau, kad jūs geriau išmanot visą tai. Ir dar noriu paklausti, ką jūs žinote apie tos komercinius srautus, miškovežių, benzovežių, kurie varo pro Zarasus ir pro miestelį, būtent pro gyvenamosius namus ir kas 2 minutės darbo dienomis? Ką jūs žinote? Ar tie keliai yra valstybiniai, ar jie privačios nuosavybės savivaldybės Zarasų, pavyzdžiui? Ir kokie ten būdavo baudos, ar jūs stebit, ar jūs turit priežiūros komisiją, va, kaip dabar aiškinat, ir ar jūs šito nežinot? Aš kilusi iš Zarasų ir mano tėviškė, aš nuvažiuoju pas brolį ir tiesiog neįmanoma. Ir ten padarė, ten saloj, tai aišku, ten poilsiavietė. Jūs nesijuokit. Mano vaikystėje galima buvo dviračiais važinėtis tuo keliu. Piligrimai eidavo į bažnyčią tuo keliu Šiaulių gatve. Ir kai vyksta maratonai beje, ir dabar kažkokiu būdu uždaro, ir tada jau tie benzovežiai ir miškovežiai tuo metu nevažiuoja. Ir visi bėga įsižioja ir tuo metu uždaro tuos kelius. Tai pro kur jie tada važiuoja? Turbūt klausimą. Ir ar yra teisiška, ar čia parašyta patys gyventojai turi čia rinkti parašus. Taigi, man atrodo, kad jūs visą tai geriau išmanot negu aš. Ir kur mums ieškoti teisybės? Aplinkeliai. Gerai, kainuoja labai daug, pasakė. Milijardai, nėra tiek pinigų. Dabar klausykit toliau. Pone, žiūrėkit, susitarkim, kad klausimą užduokite. Palaukit, aš visą tai susiję, jūs mane pertraukėt. Taip. Kas metus daro tų kelių remontus, nes tie keliai yra siauri, šalygatviai yra siauri, namų langai dreba, pamatai sėda. Tų gyvenamųjų namų, pro kuriuos Šiaulių gatve varo šitie, siaura gatve varo šitie. Ir man pasakė brolis, tikriausiai sako, čia jų trumpiausias kelias. Kokie jie turi teisę trumpiausių kelių per miestelį, pro gyvenamosius namus važiuoti? Gerbiama Laimutė, ačiū už jūsų klausimą, mes pabandom į jį atsakyti. Gerai, nes ačiū. Jūs jau pradėjote pasisakymą, o ne klausimą. Aš viską sudėjau į vieną, Supratau. kad būtų aiškiau. Gerai, ačiū Jums. Aš nežinau, kas gali komentuoti konkrečią situaciją. Ar keliai yra valstybiniai? Žiūrėkit, jūs uždavėt klausimą, gerai? Aš suprantu, kad jums skauda ir tą mes girdim ir tikrai nesijuokėm iš jūsų ar dar kažko nedarom. Bet mūsų diskusija yra konkrečia tema. Tai mes galėsim aš labai mėgstu konkretumą, labai gerai, žinokit. tai žiūrėkit, sutarkim po diskusijos, mes galėsim dar atskirai pakalbėti ir pasistengti atsakyti. Bet dabar pabandom išlaikyti diskusijos temą, tai nežinau, kas gali konkrečią situaciją komentuoti, pabandykim pakomentuoti, ar ne? Tai aš gal truputį pratęsiu, kadangi čia kontrolės klausimas vis dėlto buvo paliestas. Tai žiūrėkit, kad ir rodėme nuotraukas, bet nereikia dabar visų stigmatizuoti. Ir kiekvienas krovininis transportas nėra sunkiasvoris ar perkrautas. Tai čia pirmas klausimas, atsakymas į pirmą klausimą. Tai tikrai ne visi. Ir mes kalbame apie tos, kurie yra perkrauti. Apie srautus turbūt negalėčiau atsakyti, nes... Jo, bet Tomas labai teisingai atskiria. Viena yra, ne tik Zarasai turi problemą, kad neturi aplinkelių, ar ne? Ir vėlgi, neturėjimas aplinkelių yra sunkiasvorio transporto visų neigiamų pasiekmių perkelimas gyventojams, kurie gyvena. Ar ne? Tai čia mes dėl to diskusijos nėra. Bet pabandom atsakyti ir... Ar jiems kompensuojama? Be abejo, kad ne, ponė. Be abejo, kad ne. Žiūrėkit, atsiprašau, jūs nesate diskusijos dalyvė, jūs uždavėt klausimą. Aš esu žurnalistė šiaip jau. Puiku, aš galiu paprašyti, kad tiesiog išjungtų tą mikrofoną ir tada bus netiškai iš mano pusės, arba mes galim kažkaip gražiai pabaigti, ar ne? Tai pabandykim gražiai pabaigti ir toliau turėti dar galimybę šnekėtis po... Tai aš jūsų ir nepuolu. Tai viskas gerai, bet jūs pradedate trukdyti diskusijai, nes jūs jau tapote diskusijos dalyvę, nes jūs klausimą jau uždavėte. Kodėl aš negaliu būti dalyvė? Susitarkim gražiai. Matau, kad Dmitrijus komentuoja. Šarūnai, tiesą pasakius, jau pamiršau klausimą. Ne, kalbant apie kelius, tai savivaldybėje keliai priklauso nuosavybės teise, savivaldybės teritorijų gatvės priklauso savivaldybėje, savaime aišku, jeigu pro tą miestą ar miestelį eina magistralinis kelias arba, tarkim, krašto kelias, ne, tai nuo borto iki borto danga priklauso
vis dar akcinė bendrovė Via Lietuva. Tai yra valstybinės reikšmės kelias. Koks srautas važiuoja pro konkretų miestelį, mes dar turbūt dabar nei vienas iš mūsų neatsakysim iš atminties, ne koks ten yra intensyvumas, ar tai būtų lengvasis transportas, ar krovininis transportas. Ir dar savaime, aišku, čia jau reikėtų konkretų atveju nagrinėti, kiek ten važiuoja krovininis transportas, kuris veža viršsvorį, ir kiek ten yra, sakykime taip, koks ten yra krovininio transporto srautas, kuris neveža viršsvorio. Tai savaime, aišku, visiems žinoma, kad Zarasai dėja neturi aplinkelio, kad tas klausimas yra nagrinėjimas, bet yra kaip yra, tas krovininis transportas, taip dėja, jis važiuoja pro miesto centrą, galima pasakyti taip. Bandom reziumuoti mūsų diskusiją, ar ne, ir grįžti į pagrindinę temą. Audrius, mačiau, atsiprašau, Audriau. Taip. Kadangi dar keletą minčių tokių ratų prasisuko, tai dar man tokios 3 mintis. Viena, manau, kad svarbu žinoti, tikiu, kad galimai nieks nežino šitoje auditorijai esantis, kad Via Lietuva, kuomet projektuoja dangos konstrukcijos ir Via Baltica, dabar didžiulis projektas, 550 milijonų, tai projektas buvo skaičiuojamas, dangos konstrukcija parenkama įvertinant viršsvorį. Tai yra, koks viršsvoris bus vežamas šito keliu, ir imant duomenis iš turimų duomenų, iš tų svėrimo postų, kurie yra Lietuvoje tenais 3-4, agreguojant duomenis ir panašiai. Tai nėra normalu ir tai neturėtų būti, kad projektuojant kelią, projektuoju, o kiekgi viršsvoris padarys žalos. Iš karto nusprendėm išleisti daugiau. Taip, iš karto daugiau ir ta prasme, kad susimokam nekvesionuodami, o kas turėtų tai susimokėti. Ir vedu prie kitos temos, mano žiniomis nėra Lietuvoje teismų praktikos, kuri eitų toliau už baudos, nes bauda tai yra, bauda neatliepia dažnų atvejų padarytos žalos. Bauda yra ta tokia edukacinė priemonė, kuri sako, negerai pasielgi, taip toliau, nežinau, kiek tenais, ar jos auga, neauga, bet aš manau, kad mes Lietuvoje per mažai skiriam dėmesio šitoj temoj edukacinė prasme ir prevencinė prasme. Turim puikios informacijos, kiek vežia viršsvorio iš tų postų, kurie nėra baudžiama, tuomet visi elgesi ten normaliai ir tie duomenys yra patikimi ir važiuoja su viršsvoriu ir turim tą pilną apimtį ir tikrai galima pagal kameras, pagal viską šiek tiek pagrupuoti ir pasakyti, kad čia yra vežėjai konteinerių veža viršsvorį, 2% kaip pavyzdys, čia improvizuoju, miškovežiai tenais 35-40, dar kažkokie kitokie. Manau, kad puikiai tokia būtų veikianti priemonė, ypatingai dar bendraujant asociacijos, vežėjų ir taip toliau. Ta pati miškų mūsų reiškiasi, urėdijos ir kiti dalykai, tai tą kvieščiau irgi daryti ir mielai įsitraukčiau. Ačiū. Ačiū, Audriu. Tai kadangi nebeturim laiko, po paskutinį sakinį, ką turim padaryti per artimiausią laikotarpį? Kokie, ką konkretaus turim nuveikti? Ačiū, Šarūnai. Tai iš principo iš šios diskusijos išsinešu, kad reikėtų visoms institucijoms turbūt susirinkti prie apskrito stalo, pasižiūrėti, kas buvo atlikta, pasižiūrėti tą pilotinį vadinamąjį projektą, kuris iš pat pradžių gerai veikia, bet vėliau rinka išmoko, kaip apeidinėti tą pre-selectiono sistemą arba automatinio baudimo sistemą, pasižiūrėti į tas išmoktas pamokas ir pasižiūrėti, ką rinka siūlo iš naujų technologijų ir ką galima būtų panaudoti. Ir pasižiūrėti, kaip sakyt, į tą klausimą jau kompleksiškai, pasiplanuoti jau kažkokią tai sistemą, o ne kažkokius pavienius patikrinimus. Tai, aš matau, kad ta tema aktuali yra, jinai aktuali ne vien tik tai pažeidimo užkardimo prasme, bet ir kelių infrastruktūros, sakyt, išsaugojimo prasme. Tai aš manau, kad dar kalbėsim apie tai. Ir ši priemonė turbūt atsiguls į kažkokius tai strateginius planus ir jau šiemet bus pradėtas veiksmas, o kągi galima būtų suplanuoti, kad sistemiškai tą problemą spręsti. Tai visiškai pritariu Dimitrijui, tai pirmiausiai tai yra, mums reikia išsikelti kaip problemą, nes panašu, kad šiai dienai tai yra galbūt šiek tiek pamiršta, neprioritizuojama ir panašiai, tai jeigu tą problemą išsikelsim šiek tiek aukščiau ir viršų, tai natūraliai su tuo ateis ir sprendimų. O aš kaip ir šiek tiek irgi užsiminiau jau kalbėdamas, kad mes kaip
kelio valdytojas, jau praeitais metais atnaujinome šią temą ir pasižiūrėjome, analizavome rinką, pasižiūrėjome Europos šalių šiek tiek patirtį ir pradėjome tokį kaip ir planavimo procesą, kaip mūsų tinkle galėtų atrodyti tos sistemos, kaip jos galėtų būti išdėliotos, koks tai preliminarus biudžetas galbūt būtų reikalingas. Ir manau, kad ir toliau tęsim ir dar, jeigu kartu su kolegomis iš kitų institucijų bendrai susėsim apsitarti ir padiskutuoti, tai šitą klausimą išjudinsim ir palaipsniui ta problema turėtų pradėti mažėti. Jo, iš tikrųjų, tai turbūt turėtume suprasti, kad kontrolė tai yra tam tikroje vietoje kartais priemonė pasimatuoti, o tai kaip mes atrodome arba koks yra tas status quo tam momentui. Ir tai yra iš tikrųjų kraštutinė priemonė. Ir tikrai pritarčiau, kad edukacija, prevencija tai yra tas turbūt neišnaudotas potencialas šioje vietoje, bet turbūt turime irgi suprasti, kad tai neįvyks kaip burtų lazdelė pamojus, kad rytoj visi jau čia supranta ir suvokia. Tai čia tikrai reikia ir žmonėms suprasti, kodėl to reikia arba kodėl taip negalima daryti. Ir tai turėtų būti vis dėlto paremta duomenimis. Tai šiai dienai iš tikrųjų mes tik tai pradedame žengti tos žingsnius paveikslo to pažeidėjo pavyzdyje, ne? Tai koks jisai yra, tai būtent tai tada indikuoja tas tikslinės grupės, su kuriuo mes turime dirbti. Tai yra šiai dienai jau pradėtas tas darbas, bet jisai tik įsivažiuoja. Tai tikimės sniego gniūžtės efekto. Ačiū.